Taigi sveiki, visi mūsų rašinėje, bet mes esam prie žaidimo, kuris vadinasi Dude Simulator 3. Ir pasirodo, čia yra šito žaidimo kelios dalys, bet aš turiu trečią. Ir aš filmavau gana senai, iš tiesų jau video pavadinimu, kaip būti tikru vaikinu. Tai čia žinai, kad sukūrė tas pats kūrėjas tikriausiai. Ir čia galimai bus tas pats žaidimas, bet kitokioj vietoj. O žiūrėjau, spaudžiam New Game. Čia galimai bus kaip būti tikru vaikinu 2. Nes čia realiai stilius tai yra lygiai tas pats žaidimo. Ir aš turiu 5 dolerius. Ir aš pamenu, kad čia galėjau kažkaip tai raugėt. Va. Galiu spjaut, galiu... Aš ją tik pamyžau? Jo, aš ją pamyžau. Dar atsimenu kaip žaist. Čia bezdam. Turim laikrodį, kuris iš tiesų veikia. O, užstrigo. Tai čia yra kaip būti tikrų vaikinų 2 teoriškai. Ir ką mes galim čia padaryti? Mes turim apelsinų sūldžių kažkui tai... Oi, kaip padaryti? E atidaro. Aš galiu iš šaldytuvą įdėti savo skreplį ir uždaryti. Bus šaltas skreplys. Ha, galiu paleis kraną. Čia yra mikrobangė. Cold. Galim šį kartą pašildyti tikriausiai. Kaip pašildyti? Ar mes galim pasišildyti pizzą? Aš labai norėčiau pizzos. Šiaip būtų cool. Bam. Šilta. Dar 10 sekundžių. Dar 10 sekundžių. Jinai šilta. Ir atsidarom. Vis dar šilta. Aš noriu karštos. Davai. O tu gerai, aš paimsiu šiltą pizzą. Aš ką tik suvalgiau. Kas čia? Kažką radau. Kažkokią šluotą radau. Ką mes dar čia turim? Turim spintą, turim čia nieko daugiau tikriausiai tokio įspūdingo kažkokio. Čia turim dovaną. Radau dovaną kalėdinę. Ką aš galiu daryti su dovaną? Galbūt kažkam galėsim padovanoti. Einam į žiemą. Aš galiu sniegą nusivalyti nuo mašinos. Kaip tikras vaikinas nusivalo. Na, aišku, ir moteris ir merginos. Aš tikriausiai, jeigu turi mašinos, nusivalo akivaizdžiai. Tai gal nelaipėjo ant mašinų valydamas sniegą. Tai nuvalysim visą mašiną, kad būtų graži, neapsnigta. Ir mes dabar galėsim galbūt važiuoti kažkur. Įdomu, aš dar turiu čia vištų. Kažkur buvo vištų. Atsimenu, kad aš su višta užmušiu žmonės, atsimenu praeitą kartą. O, įsėdau mašiną. Užtemo vaizdas kažkodėl tai. Okei, kur mes esam? Kur mes esam? Kas čia per vieta? Ką mes užgesam čia? Mes sugedom, kaip čia suprast? Ir iš kur aš gavau bagažą? Man atrodo, žinai, kad aš bagažą neturėjau. Aš kažkur į kelionį išvažiavau, pasirodo. Gal bagažiniai kažką turim? Ne, neatsidaro. Ką aš taip pat dabar turiu bėgt per pūgą? Man šalta. Ar mes netoli miesto esam galbūt kokio nors? Aišku, per pūgą ir aš net nežinau, ką aš esu apsirengęs. Dude Town, sveiki atvykę į Vyrmiestį. Vyrmiestis, okei, einam į Vyrmiestį skaitykit. Aš galiu eiti vidų. Užrakinta. Ai, nieko tokio, namai išvokti jie tušti. Čia yra dar viena mašina, žinoma, galiu šitą mašiną lipti aš. Aš pavogiau mašiną. Hebra, aš pavogiau mašiną kažkokių čivelių. Ir ratai kažkaip vibruoja. Važiuojam kažkur mes, tikriausiai. Gal mes galim, pavyzdžiui, sustoti, va čia yra geresnė mašina, aš noriu čia sustoti, išlip lauk. Gal galim apvokti šitą, va, pavyzdžiui, namą. Užrakinta. Bet ir čia išvokta. Čia yra geresnė mašina, žinai, pasimsim šitą mašiną, kadangi geresnė tikriausiai, aišku, garsas jis kažkaip toks pats. Ką mes čia turim? Turim kašį aikštelį. Įdomu, galime kašį pažaisti. Čia žmogus šiaip. Wow! Koks tu smart, ėjai ir atsitrenki. Rimtai mes turim kašas kamuolį. Oh my gosh. Aš galiu kašį pažaisti. Bandom. Man atrodo, pataikiau. Nu, come on. Davai, aš noriu pataikyti prakeiktą kašį. Pataikyk. Pataikiau. Wow, pataikiau. Nežinau, nuo kur tiksliai, bet pataikiau. Aš tą kamuolį pasimsiu. Aš galiu, pavyzdžiui, mest į žmogų tą kamuolį. Kas bus? Labas, švelius kepurė. Numirė. Pica. Einam. Ai, tiksliai, visgi pica pašilim. Gal aš galiu vėl gauti tą pica ir pasišildyti. Ką tu čia eini tvorą? Tu man dar spardai? Em kliuha. Jis mane spardo, aš šiaip myšiu. Jis mane žudo. Aš turiu sniego gniužtę. Aha. O, jis pinigų išmetė. Aš turtingas. Paimta pinigą. Aš užmušiu žmogų su sniego gniužtėm. Aš turiu 11 dolerių. Einam į pizzeriją. Aha, duokit man pizzą vieną. O, turim čia burgerį, žiūrėkit vieną netgi. Pizzą vieną. Alio. Tokia čia ir pizzerija. Kaip jums seras, tikriausiai faina eit tiesiai į tvorą. Eisiu su jumis kartu į tvorą. Ate. Baras, einam į barą. Ką mes galim nuveikti bare? Turim tasty beer, skanus alus. Nusipirkau, man atrodo, skanus alaus. Išgersim, kas bus. Okei, koks tu augalas. Dūdmiestis. Valdo. Aš žinai, kad hebra, aš per startą uždimą, kadangi aš girtas buvau kokias geras 5 minutės ir jis tiesiog nustojo. Tai bent jau aš dabar žinau, kad man reikia nusipirkti kuro, užpildyti mašiną ir palikti miestą. Tai mes turim čia surasti tikslą šitam žaidime dabar jau. Mums reikia surasti kuro kažkur nusipirkti. Čia biškai kirsim kampą. Kaip faina, padariau triuką su mašina.
Visą parą dirbantis supermarket. Turim čia biškai geresnių mašinų, turim kartų tų. Oh my gosh, to kartą žinokit reikės pralėkt. Mes ieškom pirkt kuro. Ar aš rasiu supermarketą nusipirkt kuro? Man reikia buy a can of gas. Arba degalinę man reikia rast. Na ką, važiuojam su šitų daiktų. O, apsivertėm biškai, bet nieko. Kur aš galiu gauti degalinę? Kas ten? Ar ten degalinė? Ne degalinė, kas ten yra? Ten ginklų šopas. Oh my gosh, varom hebra ginklų šopą. Varom į ginklų šopą. Ar aš galiu nusipirkt ginklą galbūt? Ok, peilis. Granatą aš galiu nusipirkt. Aš galiu nusipirkt granatą. Aš peace shotgunus galiu pirkt. Reikia labai daug pinigų. Reikės čia grįžti, gausim iš kur pinigų. Hebra, susirinkau aš 289 dolerius, žudydamas žmonės su sniego gniužtėm. Ir dabar mes varom pasimti kokį nors ginklą ir varysim dar kažkokio to kuro, nes čia realiai to kuro tai aš niekur nerandu. Ir mes galim pasimti revolverį arba šiaip pistoletą, shotguną aš jį perku. Aš pasimsiu, aišku, granatą vieną ir pasimsim tikriausiai revolverį. Ir aš galiu, pažiūrėjau, taip paprastai nušaudim žmogų. Ateik, labas. Labas. Pataikiau, okei. Žudau žmonės. Ta prasme, tarkim. Šiaip žinau, kad šaudyti žmonės yra visai fun. Nuskambau kaip koks maniakas. Gerai, varom žiūrėti ieškoti degalinės. Varom ieškoti degalinės mes. Pagaliau radau degalinę, hebra. Radau degalinę, pagaliau. 50 dolerių. Nu paimsim, paimsim. 50 dolerių kainavo. Ar man čia kažką dar reikia dasipirkti, ne? Kažkokio pilstuko nereikės, tikiuos, kad ne. Bet iš tiesų aš būtų teisus, nu mes nesugėdom, mes tiesiog kuras baigės, aš galvoju, kad sugėdom, tai daug mažai teisus. Aš pasivogiau kitą mašiną, man atrodo, kad čia ta pati mašina, kokią aš pats vairuoju, kas yra žiauriausia. Aš labai noriu patikrinti, ar čia tikrai ta pati mašina, nes realiai kokia prasme man tada pilti savo mašiną kurą, jeigu aš radau identišką mašiną. Ir ne, jinai nėra identiška, bet labai panaši iš tiesų. Ir kaip man pačiai reikia užsipilti? O, yra tas kanistras. O, užpyliau? Užpyliau! Woo! Hebra, užpyliau benzo tikriausiai, važiuojam kažkur toliau. Kur mes dabar atsiradom? Motelis. Mes čia turim miegoti, ar kaip čia suprast, mes dabar esame motelyje. Tikrumo pinigai visi dingo, aš turiu 5 dolerius. O, radau kambarį atidarytą. Gal aš jį galiu ištuštinti visą? O, aš galiu išmiegot. Miegam, tikriausiai. Okei. Girdžiu muziką. Čia kažkur tai. Čia balius vyksta. Bandom dar kartą pamiegoti tikriausiai. Man čia dar kartą pasibalados jie, paleis muziką, aš juos sumušiu. Ir vėl muzika. Šitas. Čia šiti. Aš galiu apsipjaukti, bet duris. Apmyšiu duris. Pasibeldžiau, dabar einam vėl miegot. Ir vėl muzika. O, pagaliau. Aš ką tik nušovau paprasčiausiai. Ant tiek miego norėjau, kad atėjau aš nušovau čia. Kur ta jo muzika? Kaip ją išjungti? Kas čia groja? Jis numirė, aš jį nušoviau tiesiog. Nušoviau savo kaimyną, dar aš apieškosiu, ar jis kažkas stalčius turėjo. Einam miego toliau. O, kas dabar? Oi. Oi. Policija. Policija prisistatė. Okei, negerai. Aš kalėjime už žmogžudystę tikriausiai. Ką kalėjime galim nuveikti? Žinau, kad čia visai įdomu šitas simuliatorius, ta prasme, čia daug kas vyksta, čia tokia kaip istorija iš tiesų yra šitam žaidime, kas yra šiaip visai įdomu. O jėtus. Ką aš turiu daryti? Aš turiu pistoletą savo. Ne, turiu. Escape from the prison. Reikia pabėgti iš kalėjimo dabar. Exit parašyta iš kito galo. Aš galiu tiesiog išeiti pro duris. Paprasčiausiai. Ne, man reikia kažkaip pabėgti iš kalėjimo dabar. O, radau kažką čia. Granata, atsuktuvas, peilis. Okei, žinau, ką man reikia padaryti, hebra. Žinau, ką man reikia padaryti. Eina muštis. Jis įsigando. Nori muštis? Kažkas muškite su manim pagaliau. Jie visi bėga nuo manęs. Duokit man pinigų. Pinigų, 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 pinigų. Pinigų, pinigų, o, oba, pinigų davė, turim 22 dolerius, galiu peilį eit nusipirkti jau. Peilis, bam, turim peilį, turim peilį. Mirk. Mirkit pagaliau, aš noriu visus žudyti, ateikit čia, aš blogas kalinys. Kodėl tai nesigina, visi sargai man domiausia, man reikia 50 dolerių, nebedaug trūksta. Man atrodo, kad čia visi mirs, tarsi čia tiesiog kaliniai, kol aš gausiu tos pinigus. O, man atrodo, jau turiu 50 hebra. O, turiu PM8, galiu aš nusipirkti granatą. Arba atsuktuvas dar 100 yra. Na, galim pasimti granatą realiai. Pabandysim prie durų numes granatą. Išėjimas. Ar veiks? Nelabai. Mums reikia 100. O, žiūrėjau, nesuveikė išsprogdinti duris, bet mes dabar mėginsim su atsuktuvu kažką padaryti. O, turim 103. Turim atsuktuvą. Turim atsuktuvą. Kur mes galim panaudoti atsuktuvą? Hebra, radau, kur galiu atsukti, man atrodo, šitus varžtus. Lyg ir atsukau, lyg ir. Aš jį galiu kažkaip numest. Jei! Hebra, bėgam iš kalėjimo. Mes bėgam iš kalėjimo. Oh my god, aš bėgu iš kalėjimo. Ir kas dabar? Man reik mašinos. Man reik mašinos, išvažiuosim iš čia. Imsim mentų mašiną. Tikriausiai. Ne, negaliu. Šiaip man reikia bėgti. Man tiesiog bėgti reikia tikriausiai. Kas čia? Ai, aš per šikaną išlindau. Supratau. Aš buvau kanalizokę. Mes dabar bėgam tiesiog lauk iš čia. Turim mašiną dar vieną. Iš čia šiaip savo myžą.
Tu myli mane šiaip savo, žinai šitą? Tai ką, aš irgi prisidėsiu. Žiūrėk, bandom pataikyti vienas kitos rovę. Imk veidą šį kartą. Aš tau veidą taikau. Jam taip vienodai, oh my gosh. Galiu eiti su tavim, ačiū. Gerai, aš eisiu su juo, sakau, aš eisiu su juo tikriausiai. Aš važiuosiu su juo, jis mane pavėžės. Ir ką dabar aš mieste? Viskas? Aš laisvas. Gauk pinigų, gauk taksi ir nuvažiuok pas draugą. Gerai, gaunam pinigų vėl. Bet aš tuoj numirsiu. Pervažiuosiu su mašina tiesiog. O, pervažiavau su mašina ir išmetė pinigų. Kur gaut taksi man? Man reikia gaut taksi. Čia labai lengva gaut pinigų, hebra, čia tiesiog pervažiu žmonės. Jie tiesiog patys miršta, jie eina į mašiną, kol numiršta, oh my gosh. Na, mes ieškam dabar taksi. Turim $24 ir aš radau taksi ir mes važiuom dabar su taksi pas mano draugą. Kažkodėl tai. Okei, mes pas draugą, Town Hall. Duok savo draugui dovaną. O kur mano draugas? Mano draugas čia? Aš esu buvęs kitam žodim iš to vietoj. Jisai meras? Aš dovaną turiu, va. Aš jau paėmęs prieš tai savo namuose. Kaip aš iš kalėjimo išsinešiu? Kur aš laikiau, kol kalėjime buvau? Oh my gosh, hebra, radau. Your friend. Radau savo draugą. Labas. Daviau jam dovaną. Hebra, čia žinai, kad čia buvo geras 20 minučių, čia yra labai daug namų. Ir aš tiesiog labai sunkiai radau šitą čiuvelį. Daviau. Game completed. Žaidimas įveiktas. Įveikiau žaidimą. Dabar gausi pliuchą. Oi, tu draugas mano. Oi, gavai pliuchą. Na, hebra, žinokai, manau, šiam kartui buvo viskas. Žaidėm Dude Simulatorių 3 ir akivaizdžiai, žodžiu, nei pirmo, nei antro, nei tikriausiai dar tolimesnių nežaisiu, bet šiaip buvo įdomu palyginus, buvo istorija. Na, hebra, žinokai, šiam kartui buvo kaip ir viskas, tai žinokai, na, ačiū, kad žiūrėjot. Visur. Viso gero.